Šiandien čia Lietuvos rytas gali baigti seriją Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalyje ir prisijungti prie dviejų komandų, kurios jau yra patekusios į pusfinalį. Ir šiandien laimėtų, tarkime, pasaulio pieno žvaigždės, bet Stepas neatsigaus iki kitų tarpusavio rungtynių pasvalyje. Ir štai taip, nardo ir puikų perdavimą atlieka išsijudinti pieno žvaigždėms. Nikita Balašovas netrukus pasirodys aikštėje, perima kamuolį Rokas Giedraitis ir dėjimas iš viršaus. Stato užtvarą Artūras Gudaitis, vėl Klevinas Gana, Margiris Normantas iš toli 3 taškai. Rokas Giedraitis, Laimonas Kisielius, graži ataka ir sugrūda kamuolį Adamas Lapeta. Rimas Kurtinaitis sakė, kad pieno žvaigždės yra ta komanda, kuri žaidžia skirtingai. Tai gerai, tai blogai. Antrojo kelnio pabaigoje 10-0. Ir jį dabar nutraukė Jimmy Baronas. 9 taškus surinko Derikas Lau. Tiesa, neatliko nei vieno rezultatyvaus perdavimo. Perėmė į kamuolius. Gražus perdavimas ir dėjimas iš viršaus. Lietuvos rytas bando paspausti savo varžovus. Vienu žvaigždės neturi tokios ilgos rotacijos. Čia Artūras Gudaitis, kartu taškai. Normantas perima dar vieną kamuolį ir Gudaitis dėjimas iš viršaus. Deividas Gailius ir Gailiaus pirmieji taškai. Yra 15-oji. Lietuvos rytas prarado 11 kamuolių, Gudaitis 2 taškai. 50 taškų yra rimta. Jo labiau, kad ir toliau. Beviltiškai žaidžia pieno žvaigždės. Devras Braunas, dar 2 taškai, dar pražanga. 17 kamuolių Lietuvos ryto krepšininkai, beveik tiek, kiek apskritai kamuolių šiandien sugrėbė pieno žvaigždės. Giedraitis pataiko iš toli. Sveikinasi abiejų komandų krepšininkai. Sezonas pieno žvaigždėms yra baigtas. Lietuvos rytas laukia savo varžovo pusfinalyje.